Покорная. Кисю. Taip skaniai pakvipo, o kvepia mano kava. O kvepia mano kava, na taip visi namai prikvimpa. Aš naudoju tą itališką tokį arbatinuką, kur jie dendoinės. Ir taip skaniai prikvimpa namai nuo jo. Tad šiandien yra trečiadienis, vyrui išiginė, išvažiavo dėl darbo tartis, nes kaip ir gavo darbo pasiūlymą, tai dabar eis tartis, ar jis jiems jį ar ne, vien dėl kiek mokės ir taip toliau. Tad žiūrėsime, ar keis darbą ar ne, šiandieną sužinosime. Atsibudo anksti ryte, prikepė man blynų ir padarė kavos, tai dabar aš atsibudau, nes naktį iš tikrųjų buvau su mažyliu, nes leliukas buvo naktį demonas vakare, bent jau pusantros valandos klykės, partėsi, pyko ir šaukė ir nenorėjo mėgoti. Tai nuėjome mėgoti kokią pusę pirmos, gal pirmą, ir atsibudo jisai 7 ir vėl nenorėjo mėgoti. Tai jaučiuosi tokia šiek tiek pritrenkta, nes labai labai sunkiai mėgojau, nes jisai kėlėsi labai dažnai valgyti ir buvo labai piktas, bet šiandien atsibudo puikios nuotaikos, kaip niekur nieko nebuvė. Tai nežinau, kaip jis šiandien bus, temperatūros neturi, viskas kaip ir gerai, žaidžiant savo kilimėlio su žaisliukais. O ką tik parodžiau, ką padarė katinas, tai mamos katinas yra gilioj depresijoj, guli kampe, nelenda lauk ir naikina namus po biškį. Tai vakar kambarį nuėjau ir taip smirdi tenais, na gerai, tenais dėžutė yra, bet tas kvapas toksai ir pasižiūris prikakojo ant mūsų dokumentų ant stalo. Tai kalnas buvo dokumentai ir ant viršus, tai gerai, kad ne mano dokumentai, jo vyro. Tai greitai išmėčiau, kad nematytų, gerai, kad nieko svarbaus šiaip. Nes dabar vaikui ruošėme pasą, tai buvo ir mūsų vestuvių sertifikatai, ir gimimo liūdimai, ir tokie svarbesni dalykai ant to stalo. Tai jeigu būtų ant jų prikakojas, tai būtų pasaulio pabaiga. Bet dabar kažkokie tenais nelabai svarbus, tai nieko tokio. Tad, jo, bet vis tiek labai šlikštu, vis tiek labai esu pikta ir nežinau, ir sudaužė mažą žirafą, kuri buvo ant palangės, tai palikau kaip yra. Šiandieną jį išvešiu pas mamą, šiandieną išvažiuosiu į savo namus, nes man buvo gaila, kad jis bus vienas namuose, nes visi išvažiavę, o brolis labai daug dirba ir pas savo draugą dažnai būna, tai dabar paskambinau jam ir sakau, būsi visas dienas namie, nes katinas grįžta. Tai šiandieną važiuosime ir išvešime katiną atgal, nes dar liko iki šeštadienio kelios dienos ir jis verčia namus ir aš bijau, kad neprisijotų kokį vežimą ar dar kažkur, na vienu žodžiu suprantate. Negeras katinas, aš nežinau, kas jam užėjo ir naktį, kai užmigo mažiukas, aš negaliu užmigti, nes pati labai išsibudinau, tai žiūrėjau vlogus ir atradau ir turiu atradusi du angliškus kanalus, tai yra Kate McCabe, jei neklystu vadinasi, ir Mr. Carrington. Galėsiu palikti linkus apačioje. Ir tai yra tokie du kanalai. Viena yra mergina, kitas yra vaikinas. Ir jie daro tokius filmukus kaip Poundlando tokius pirkinių filmukus, jie eina į visokius turgus, jie eina į labdarinus, atkuistukus, dar kažkur ir perka visokius daiktus ir patarodo, ką nusipirks. Ir man tokie dalykai labai yra įdomu, man labai smalsu, ką žmonės randa ir man labai patinka. Ir vakar prižiūrėjau ir šiandien, nu taip, nori kokį labdariną, kokį sandikčių, kokią parduotuvę, komisą, aš nežinau, kažkur noriu važiuoti, atsibudau ir sakau vyrui, viskas, važiuojam kažkur. Jis tokių dalykų nemėgsta, bet teks pamėgti, nes man patinka. Tai šiandieną galvoju, reikia nuvežti katiną ir galbūt tada užsuksime, nes kur mano mama gyvena, ten yra du labdarinai ir čia yra pas mus vienas, bet aš jį niekada neinu, nežinau kodėl, bet tenais yra keturi, net iš tikrųjų yra, ten yra keturi labdarinai vienoje gatvėje, tai galvoju važiuoti ir pasivaikščioti ir pasišyti, galbūt kažką rasiu. Vienas dalykas, apie kurį dar norėjau pakalbėti, tai yra šis butelis. Jo firma Zori, kažkada rodžiau, žinau, kad nesenai rodžiau, nes gavau siuntinį, bet jeigu daryčiau mėgstamiausius mėnesio ar kokius nors mėgstamiausius, jis tikrai patektų į tą sąrašą, nes nu, tai pasiteisino dalykas, stengiuosi gerti daugiau vandens ir niekaip man nesigaudavo, tai va šis butelis yra vienintelis dalykas, kuris man padeda išgerti apie 2-3 litrus ir nedaugiau, gal aš išgeriu mažiausiai 2-3 litrus ir kai maitinu pati, man to vandens iš tikrųjų labai reikia, nes iš karto pamatuojant savo dozę, aš pradedu šerpetuoti, jeigu mažai, ir jis turi štai tokį
tokį, kaip matote, tą tokį gertuvės, tą tokį galiuką, kas yra labai patogu, ne koks šiaudelis, ne kas, aš galiu greitai daug išgerti. Ir čia telpa litras ir aš į dieną jį prisipilu 3 kartus, kokius, kaip sakiau, ir visur nešuosi, nu, pasaka, ne daiktas. Ir kas man labai patinka, tai yra, kad jis užsidaro ir pasispaudžia ją pačiai ir užsirakina. Tai ko mano kiti buteliai nedarydavo ir dabar papasakosiu truputėlį juokingą istoriją, kas man nutiko per paskutinį neštumo mėnesį. Tai buvau parduotuvėje ir laukiau eilėje, prieš mane buvo pora žmonių, už manęs buvo eilė ir stovi tenais ir rankinu ir taip jaučiu šlapę ant kojos ir galvoju, nejaugi mano vandenis nubėgo, bet taip šalt ir galvoju, kažkas sakė, kad turėtų būti šilta, tai nežinau, taip ir pasižiūriu, galvoju, iš kur tas vanduo ir pamačiau, kad jis laša iš mano rankinės, o man tokia mažytė ir jie tiesiog kaba ant šonų ir bėga tas vanduo iš jos ir atidaru ir mano butelis visas atsidaręs ir visas, ir rankinė gal aš nežinau, nu taip iki pusės pilna vandens ir laša tas vanduo ir pasižiūriu po manimi tokia didžiulė dėmė vandens. Ir aš taip stoviu, o man labai reikia tenais, kad tą nusipirkti, ką aš tenais atėjau. Ir gau pabėgti negaliu, turiu išstovėti ir labai lėtai viskas eina. O tas vanduo taip kapsi greitai ir daugio, o rankinė tiesiog pusė vandens ir nėra nei kur išpilsitų, nei ką. Uždariu tą butelį, šlapia visos rankos ir stoviu. Ir man atrodo, man buvo 48-8 savaitė, tai aš buvau milžiniška, tai stoviu su savo to didžiuliu pilvu ir didelę balą po manimi. Ir galvo, jeigu kas pamatys, galvos, kad mano vandenis nubėgo. Nu, kitaip negali būti, nes galvos aptumatai ir nematai, kad tau čia šlapio turėtų būti, bet po to pardavėja ėjo pro šalį, sakau, ten kažką ten pripiliu netyčia vandens, tai įbėgu išvaryti, kad kažkas nepaslystų, bet jo, buvo tokia gėda, nu, galvoju, jeigu kas pamatys, tai jo, galvos, kad viskas gimdau. Tai va, tai nuo to laiko tas butelis buvo nebenaudojamas, nes nors buvo mano maksimiausias, jisai atsidarinėdavo. Turiu metalinį, kuris yra nerealus ir jį laikau prie lovos, nes jisai palaiko šiltą vandenį, kas man labai patinka, bet jis mažas, net pusę litro netelpa į jį, šitas telpa litras, tai aš tą litrą su savimi pasiemu ir taip toliau ir pastebėjau, kad pusė litro man yra mažai, jeigu aš išeinu kažkur, tai aš nežusiu tą visą litrą ir iš tikrųjų išgeriu ir labai yra tai, kur gali dasipilti, aš dabar kartais paprašau kabinėse, kad man pripiltų vandens jį, jeigu perku, pavyzdžiui, kavą, dar kažką, jeigu tu paprašai, tikrai jom negaila tai padaryti ir tikrai padarys, dabar žinau, kad daug kur yra tie tokie ekraniukai, bet pas mūsų Airijoje jų tikrai nėra daug. Aš nesu praktiškai mačiusi nei viename shopping centre, dar kažkur. Vis dar, aš manau, kad ir reikėtų padaryti tų nemokamų vandens kraniukų ir sakau, bet čia tas plastikas yra milžiniškas biznis. Vandens buteliai, aš nežinau, koks tai yra milijoninis biznis ir jie tikrai nenori to dalyko sustabdyti. Tad, kad ir kaip jie nori, kad ir kaip kai kurie žmonės nori sustabdyti, taip pat yra tie žmonės, kurie turi tas kompanijas, kurie atstovauja tom kompanijom, kurios parduoda plastiką ir jo nenori. Tad nemanau, kad atsiras greičiausiu metu, pavyzdžiui, tie tokie kraniukai visur ar fontanai ar dar kažkas. Tad manau, labai gerai yra turėti gerą vandens butelį ir jeigu norite gero, labai rekomenduoju šį, nes iš tikrųjų jis iš AliExpress'o, kaip sakiau, tai važiuoja. Man važiavo apie 3 savaites, tad jo, teisino ir labai patinka. Tad jo. Rekomenduoju. Tad tiek iš manęs, atšals mano blinai, einu pusirdžiauti, einu gerti kavos ir susitiksime turbūt vėliau, galbūt parodysiu, ką nuveiksime šiandieną, nežinau, ką veiksime, tad papasakosiu vėliau. Vyras pila benziną, žiūriu, kas man akis mėlyna šiandien atrodo užkritusios. Atvažiavome dasipilti degalų ir važiuojame, ką tik išvežėme katiną ir visas negaras šiandieną ročiau, ką padarė. Tai išvažiavo atgal pas mamą, tai visur ten dėžės, daiktai sudėlioti, kraustumasis, bet jie atostogavo, jie tas namai tušti, bet susisiekiu su broliu ir sakė, kad jisai vakarys po darbo pabus to katinu ir išleis į lauką ir pamaitins ir taip toliau, tad jo, pasipadabos jį. Bas. Hei. Tai va. O čia tokios naujienas ir šiandieną vyras buvo darbo interviu, viskas gerai, susitarė dėl algos, viskas patinka, tinka ir šalia namų. Ir mes pasiskaičiavome, kad jeigu jis pakeisdė darbą, labai daug sutaupysime ant kelionės. Pirmiausia, apie 2 valandas sutaupys jam laiko kelionė į darbą tiesiog, tai gausis 2 valandus į dieną mažiau. Ir taip pat gausis, kad tai 2 valandus susitaupys kelionės ir taip pat susitaupys apie 3,5 tūkstančiai metus už kurą ir už mokamą kelią. Tai tiek naujienų, keičia darbą, važiuoja dabar priduoti savo
nežinau, gal laiško, kad išeina iš darbo, tad važiuojame tenais ir ten yra IKEA labai netoli, tad važiuosime į IKEA, nes noriu nupirkti mažylių sėlinuką ir galbūt užkasime tenais, tad važiuosime tenais ir galbūt važiuosime prie jūros, nes tenais yra Melahaidas ir ten yra labai gra... ir tenais yra smagu pasivaikščioti, labai senai ten nebuvome, tad sugalvojame, kad važiuosime galbūt tenais pasivaikščioti, nes šiandien iš tikrųjų oras yra labai gražus. Grįžta visas patenkintas, nes laimėjo šiandien kavą degalinėje, yra kažkoks žaidimas, prisipirk degalų, suki ratą ir laimi kažką. Tai važiuojame ir turbūt susitiksime vėliau, galbūt parodysiu, ką mes šiandien nuveiksime, jeigu kažką smagus nuveiksime. Iki. Greitai keli akijos pirkiniai. Tai, meatballai, ryžos katinas, tai meatballai, pačios skaniausios bandelės, tada du padažai žuviai, tai yra tokie su krapais, labai labai skanus, labai rekomenduoju. Čia atvažiavo iš AliExpresso, tai lėkštie mažyliukai valgės jų gabaliukais. Numetame katiną nuo stalo. Tada mato, tai yra toks rinkinys, tai yra puodelis, lėkštutės, eilinukas ir šaukštas. Viskas už 3,5 eurą, kas labai labai gera kaina. Ir tada nupirkau dar tokį eilinuką, kuris kainavo 7 eurus, tai čia su visam rankovėm. Toksai, kur sukrenta maistas. Kadangi mažylis pradėjo valgyti, tai manau pasiteisins mums šis dalykas. Ir paskutinis dalykas yra štai toksai padažas, kuris būna su tais kukuliukais, tad turėtų būti skanu. Jie yra iš Next firmos, tai toksai lietpaltis labiau, 6-9 mėnesių, bet manau tiks, manau jų labai greitai jisai tiks mažyliui ir, na, spalva nereali. Tai va, toksai gražus dalykas. Sveiki, šiandien yra penktadienis ir mes ką tik grįžom iš mažylių grupės. Šiandieną toje grupėje buvo daug dainavimo ir muzikos, kartais būna daugiau knygų, na, labai keičiasi ta grupė, bet labai keičiasi, ta, kartais būna vienaip, kartais kitaip, ir šiandien buvo daugiau dainavimo, daugiau muzikėlių ir taip toliau. Tad grįžome su mažyliu namo, oras buvo gan geras, kuprus vėjas ir yra gan šalta, bet sugalvojau važiuoti su vežimu, nes pasivažinėsime to pačiu. Ir šiandien labai susivėlinome, man mažylis užmigo prieš pat išeinant, tai leidau jam pamiegoti ir po to, kai aš jį paguldžiau lopšį, sėdasi, klykė, nori sėdėti. Ir viskas, ir nesigulai tą lopšį, tad vyras lėkė į viršų, paėmė tą sėdimą dalį, kol mes išsiaiškinome, kaip ją naudoti, nes dar kartą to nedarėme. Ir tada gavosi, kad mes jį nesodinome, bet taip pusiau gulimom, jisai truputėlį atsilenkė. Tad jo, gavosi tokiai pusiau gulimoj pozicijoje, patenkintas, sėdi ir šypsos ir važiuoja. Tad mini bosas nuo pat ryto aiškina, kaip viskas turi būti. Tai mes ir pavėlavome šiek tiek kitą grupę, bet tai nėra svarbu, nes ten ateini kada nori. Ir pabuvome, tad pabuvome tenais, labai patiko, labai kaip visą laiką labai patiko, labai privargo mažylis. Tada išėjome ir sugalvojome apeiti tokį ratuką, tad nuėjome iki Aldi, dar aplinką pasivaikščiojome. Ir apnipirkau kelis dalykėlius, galbūt parodysiu juos, iš tikrųjų maisto šiek tiek nusipirkome, vakar buvom lietuvių parduotuvėje, taip pat, nes šią savaitę kažkaip nedavažiuojame apsipirkti pilnam savaitiniam apsipirkimui, kurio nelabai reikia, nes kartais būna tokių savaičių, kad tiesiog po truputį apsipirki ir gali išgyventi. Ir dabar žiūriu, mano lamas koktusiukas, čia vyras padėjo, ne čia jis gyvena, reikės jį nunešti, tai va, parodysiu, ką nusipirkau, dabar darau pietus ir parodysiu greitai, ką darau pietum. Tai pietum turiu salotų, agurkiukų, pomidorų, čia yra paprastas salotas, tiesiog nulupau, nes ta žievė, nes jie yra neorganiški agurkai ir vyras nupirko neorganiškai ir man neorganiškai tokia šlapinė patinka. Ir tai visą laiką perkame tą didelį agurką, organišką, daug skanesnės. Tada kelios morkos, aš nežinau, ar jūs žinote, bet aš esu morkų manijakė ir turiu šaldytuvę humuso šiek tiek ir taip pat valgysiu viskas su štai šiais vištų sparneliais. Tai išbandysiu juos. Jei neklysiu, čia jie yra rūkyti turbūt, na nežinau, pamačiau, taip užsimaniau, nežinau, kiek metų nevalgiau. Tad bus tokie mano pietus, pasidarysiu turbūt arbatus, o po to atsigersiu kavos, kai pavalgysiu. Ir labai pasiteisinę tie dalykai iš IKEA, kaip sakiau kažkada, tai va matote, guli greužė. O čia greitas holas, o čia vis greitai parodu, ką nusipirkau iš Aldi, tai dvi paprikos. Česnakai, slyvos, nes girdėjau, kad jeigu vaikam mažiems kietie viduriukai, reikia įdėti šiek tiek slyvos, labas skatime, reikia įdėti šiek tiek slyvos į jų maistą, kai primaitini. Tokie dabar buvo 80 centų tokias mėlynės, muhtarai, prašau, šnyk iš čia. Iki šiai. Tada mano mėgstamiausias pupelės štai tokios. Tada šiek tiek prieskoninių žolelių. Ir vyrui nupirkau šį tokį poką didžiulį muslių. Tad, o į Aldi, ai, ir dar grietinę.
O į Aldi ėjau pirkti štai šio dalykėlio, nes aš mačiau prie tą savaitę ir nenusipirkau, o po to pagalvojau, kad būtų labai gerai tokį turėti. Vien dėl to, kad jame jį gali naudoti mikrobangų krosnelėje, tai pavyzdžiui, įdėti kažką labai greito, bet aš jį pirkau ne dėl to, aš jį pirkau dėl bananų, tokių dalykų, kuriuos gali sutraiškyti ne virus. Kokie avokadai, dar kažką duoti. Ir štai šis trintuviukas ir indelis. Ir dar yra keli indeliai dadėti, supakuoti maistui. Ir nenusipirkau prie tą savaitę ir kažkaip pasigailėjau. Galvoju, man labai reikėtų būtent va šio traiškyti dalyko. Bandžiau su šakute, nepatinka man su šakute. Tad pagalvoju, nusipirksiu tokį ir kaip tik bus dar vienas bliudelis. Iš vakar neišdėliojame iš lietuvių parduotuvės, buvome lietuvių parduotuvėje. Tai nusipirkome didžiulę dėžę vištų krūtinėlių. Mes perkame po 25 eurų, jei neklystu, 20 ar 25 vištų krūtinėlės. Bet lietuvių parduotuvėje jis milžiniškas, tai iš ten ir perkam. Urtės daugana, man labai labai patinka. Kiaušiniai. Ir mano pati mėgstamiausia visų laikų duona, tai yra ši gardžioji. Na, man nežiūri skani. Tada čia vyras pasiėmė kažkokių nesąmonių, čia grybai. Tokių dalykų aš nevalgau, man nepatinka, kas yra skarbonkėse. Vatškienos prieskoniai ir mano mėgstamiausi bulvių prieskoniai, į kuriuos aš visur naudoju. Man labai skanu jie su vištiena ištika. Tai va. Dar tik lietuvių parduotuvėje apsipirkame. O jai, turbūt girdite, kaip vaikas džiaugiasi. Katinė, kodėl to ant stalo? Tai va, tiek pirkinių, einu valgyti pietų ir sutiksime vėliau. Čarlis naujoj kėdėjai. Grako firmos, kaip ir mūsų glaideris, tai ta supina lova. Ir iš viso Grako labai produktai man patinka ir turi va tokį ten daikčiuką susidėti daiktams ir katinui, kaip įdomu, jo, ne tavo. Tai vat labai tinka ir mažiukam, nes čia gali labiau pasodinti, labiau paguldyti, bet ir va šiaip va dabar išbandysime namie, tai žiūrėsime, jeigu aš taisau valgyti, gal jis jausis labiau šalia manęs, viską matantis. Ir gavome, kaip matote, dėvėtą, jie tikrai nenauja, bet išplovų, sutvarkiau, dezinfekavau. Tad žiūrėsime, kaip mums pasiteisins šį kėdėjį, jį iš tikrųjų milžiniška, kas yra iš dalies ir minusas, bet iš dalies ir didelis pliusas, nes iš tikrųjų atrodo labai patogiai ir kaip matote, jis tikrai čia patogiai jaučiasi. Ar ne, Čarli? Visai patinka? Labai patinka. Grįž. Taip, čia valgysim visokias piurė. Ką mes darysim toj kėdėjai, Čarli? Žaisim su žaisliukais, valgys. Kas labiausiai man patinka apie šią kėdį iš tikro? Tai nusiema stalas. Tai pavalgo vaikas, tiesiog nuėmė išvalai ir vėl uždėdė. Tai nereikia tiesiog valyti daug patogiau. Ir kaip matote, lėliukai labai patinka. Čilina. Ir yra sėdimos pozicijos, tai čia man atrodo, ne, daugiau negalima, tai va, gali pasikelti dar taip, ir po to yra visiškai sėdima. Tai kol kas esame pirmoje pozicijoje, man atrodo, netgi antroje dabar jau galėtų įsisėdėti, nes jisai kaip ir maždaug, va, čia va, kai valgysime, gal šiek tiek paaukštinsiu, nes čia dar nelabai sėdima ta pozicija. Ir kas man patinka stalas, atpirminat gal važinėjasi, tai gali prispausti, gali palikti šiek tiek vietos. Mums ir šį dalyką sekundį, tai taisau valgyti ir šiandieną bus jautienos raškinys. Visas daržovis yra čia, o jisai atrodo štai taip toks. Tai čia yra salieras, bulvės, morkos apačioje. Viską supilsiu, kai suminkštės mėsa, nes apie valandą jau verdu mėsą. Pabandysiu greitai sunaudoti, kol man nesugedo. Tai sudėsiu į troškinį ir ką aš darysiu, pusę suvalgysim, pusę sušaldysiu, kaip visada. Ir man labai patinka tokių troškinių turėti sušaldytų, nes iš tikrųjų labai skaniais atšyla. Štai ir mano vakarienė, baigtas troškinys. Uždėjau šviežių žolelių, nes man labai skanu čia kalendrą, neklystu vadinasi. Tada turiu agurkiukų, kurie yra tie pusvalandžio agurkiukai, tai druska, truputėlis česnako ir krapai, viskas sumaišam maišelį ir tada paliekame pusvalandį šaldytuvę. Nu, gaunasi nerealiai. Dar turiu lietuviškos duonos. Ir viskas, einu vakarieniauti, labai susivėlinu su vakarienė, tad labai labai noriu valgyti. Vaikas ką tik užmigo ir aš prisiminiu, kad labai noriu jums parodyti, kai ką nusipirku. Labai noriu jums parodyti, ką nusipirku kustuke. Tai labdarinė, nežinau, pavadinsiu taip, iš tikrųjų buvau keliuose parduotuvėse su vyru. Ir iš tikrųjų labai senai nieko ir taip daug nenusipirkom ir dažniausiai išpirku daiktus, bet šį kartą kažkaip
Jai įkrito labiau rūbai, tad parodysiu, ką įsigijome. Skalbiu viską ir tad prieš skalbdama noriu parodyti. Tai pirmas dalykas yra štai tokia raudona maikė. Ji yra iš firmos... Ji yra iš firmos Jerry Weber. Aš turiu šaliką ir esu pirkusi kelias maikės, man labai patiko kokybė. Tai va štai tokia, būtent 3 eurai kainavo raudona, na ką žinau, bus labai patogi ir pagau, kad man patinka, aš pirkau vien dėl to, kad turiu sagytes, kad galėčiau maitinti, nereikia tada pasikelti. Kita maikė atrodo štai taip ir nugaroje yra toksai dar prailginimas, tai dryžuota, paprasta ir jie kainavo 5 eurus ir jie jaučiasi visiškai nauja, tai nemanau, kad buvo visiškai naudota. Firma Rowan Avenue visiškai negirdėta. Kita bliskutė, sunku bus parodyti, bet jie yra va tokia permatoma su žvaigždutėmis tinklinė, aš tai kas labai mėgstu ir mėgstu jas juodas, nes aš mėgstu jas prie kelnių, prie džinsų, tai tokia juoda, turi tokias trumpas rankovytės ir yra labai labai tokia laisva ir papačia turi juodą medžiagą, tad labai tokia patogi vasarį, bet dabar vašinė tokio oro būtų puiku, tad jie tokia krentanti juoda, plati bliskutė. Tada čia vyras pasiėmė mėgstinį, ginčiamis ilgai, jis sakė, biški moteriškas, taip toliau, bet pasimatavo ir labai patiko ir iš tikrųjų buvo ne ta pakaba, po to pamatėme, kad jisai S dydžio. Jis kainavo 4 eurų, jei neklystų, ir labai gražiai atrodo iš tikrųjų. Toks vasaros mėgstinis ir jis yra gan permatomas, gan plonas, nežinau, ar matosi, o taip va. Jis jaučiasi toks kaip medvilnė, na gražiai atrodo toks gražus paprastas mėgstinis. Šis dalykas, bliuzonas iš McKenzie firmos, jis buvo moterų skyriuje, aš nuėjau jį pasimatuoti, bet man labai labai spaudžia per krūtinę, nes pagau, kad būtų pasako tokį turėti po namus ir galėčiau vaiką maitinti, bet neatsitraukia tiek, kiek noriu, trūksta dar truputėlį, kad galėčiau jį atsitraukusi maitinti, atrodo labai gerai, labai fainos kišenės, na, pasiūtas labai gražiai, aš nežinau, ir iš tikrųjų mes nežinome, ar čia vyro ir moterį, nes dydis, kaip būna, sunku pasakyti. Tad nusipirkome ir sakome, pasidalinsime. Šiaip aš vyro bliuzonus tokius nešioju visą laiką. Reikas, kurie ką tik yra išplauti ir dar šiek tiek dregini, tai tokie truputėlį deformuoti. Tai yra Clarks firmos batukai. Mažylių, tai čia tie pirmieji, tokie su kuriais vaikščios. Na, nežinau, man labai patiko ir tokie tapukai. Jos labai greitai, kai vaikai, ir jie tokie guminiai, minkšti. Ir čia toks kaip memory foamas. Na, labai labai faini, tad jo, paimau juos už 2 eurus. O šiandieną siuntinėje gavau štai tokią kepurę iš AliExpress atvažiavo. Ir tokių kaip tik labai norėjau, jos yra storos medžiagos gan, bet jos nėra labai storos, jis nėra šiltas, bet to pačiu uždengiausytės. Tai dabar va tokių gražių orų yra kaip tik. Nu ir man viskas su citrinom, su apelsinais yra labai gražu, tada aš išperku. Ir atvažiavo kelnaitės maudimusi, o vakar atvažiavo ir ta tokia lemenė, kur būna, kad šilto, kitos, kur būna kaip laukimo kostiumai, tai atvažiavo tokia lemenė, o šiandien atvažiavo ir kelnaitės. Nežinau, kur tą lemenę padėjau, neparodysiu dabar, bet jo, tokios kelnaitės, nežinau, 3-4 eurai kainavo ir paimu. Dabar mačiau, yra Aldi, dabar Aldi parduotuvė, kaip tik jų yra irgi pirkti, bet jos yra kaip trusikėlį, nėra va štitų gumyčių, kas man labai patinka iš dalies. Ai, ir dar vakar rodžiu, kad nusipirkau už tą dalykėlį trinti maistui ir iš pakavošį. Tai yra va tas trintuvas, yra tie 4 indeliai ir kas man labai patiko, yra va štai toks dalykėlis. Aš iš tikrųjų turiu didesnį ir aš juos visą laiką garinu brokolius. Ir kas man labai patiko, tai yra tekstūruotas vidus, tai bus labai patogu sutrinti kokį bananą, greitai ar dar kažką, ne, kai nenoriu naudoti to mikserio ar blenderio ar kažko. Ir dar yra dangtelis, tai įdedi daržovių, įpili vandens į mikrobangų krosnelę keliu minutėm, uždengi ir po to viską sutrini. Tad manau labai fainas rinkinukas. You doing your homework? What's the letter, Aiden? W? I take. I think. Charlie. Say hello to you. I think. And what is Katniss doing? He's eating. I think, Charlie. I think.